Sveiki, greičiausiai jūs ieškote įvairių verslo idėjų ar bent verslo plano. Norite pradėti savo verslą ar užsidirbti papildomas pajamas kažkokiu nors būdu. Vienas iš tų dalykų, ką jūs ieškote, yra pardavimai. Kadangi būkime atviri, nesvarbu kokį verslą jūs be pasirinktumėte, jūs turėsite kažką tai parduoti. Nesvarbu, ar tai maisto industrijoje ar kur kitur, jūs turėsite parduoti ar savo paslaugas ar produktus. Ir kai jūs parduosite, kiekvienas pardavimas jums mokės tam tikrą procentą. Tai yra ta tikrovė, su kuria kiekvienas turime susidurti, pradėdamas savo verslą. Vienas iš dalykų, ką aš norėčiau jums parekomenduoti, tai daryti tai, kas jums mokės ilgą laiką, padarius darbą vieną kartą. Ir dėl to aš norėčiau su jumis pašnekėti apie projektą vadinamą Power Clouds, kur jūs galėsite iš tiesų pasinaudoti to projektu ir už darbą padarytą vieną kartą jums mokės mažiausiai 20 metų. Nepaslaptis, kad kiekvienas žmogus nori investuoti ir turėti daugiau laisvo laiko ir praleisti tą laiką su šeima bei mylimaisiais žmonėmis. Ir tam laikui praleisti gerai, reikia turėti finansus, o finansus gauti reikia, dėl to jūs turbūt ir ieškote verslo, kad turėti tam finansus, tiksliau, kad turėti tam pinigų, papildyti piniginę, papildyti banko sąskaitą ir panašiai. Vienas iš projektų, kurio aš užsiemu šiuo metu ir kuris yra sėkmingai veikiantis visame pasaulyje, yra Power Clouds. Norėčiau tik tai parodyti, kaip tai visa veikia gan trumpai. Jeigu jūs domins, po apačią paliksiu nuorodą į pačią prezentaciją, apie patį verslą, kaip viskas atrodo iš tikrųjų iš vidaus ir kas tai yra per kompanijos, su kuriomis tai susiję ir kaip tai moka pinigus. Bet pradžiai naudos būnant su Power Clouds. Šitas projektas yra tarptautinis. Jo esmė yra ta, kad jūs perkate saulės energijos paneles ir tuo pačiu jas perpardavinėjate kitiems. Už kiekvieną saulės energijos panelę, kurią jūs nusipirkate asmeniškai, jums bus mokama 20 metų 20% kasmet. Tai maždaug plus minus $20 kiekvieną mėnesį už vieną saulės panelę. Jūs galite pirkti kiek norite saulės panelių. Šito verslo minimali investicija yra $139, bet tai jums neduos saulės panelės, tai jums duos tik tai mobilią aplikaciją, kuri yra papildoma dalis šito verslo. Už kiekvieną dalyką, ką jūs darote su verslu, jūs galite pasidaryti pajamas, kurios jums mokės 20 metų minimum. Kai kurios dalys šito verslo jums mokės ilgesnį laiką. Leiskim, paimkim kaip pavyzdžiui, turint 10 panelių, jūs ne tik, kad užsidirbote pinigų savo, jūs išsaugote planetą ir tuo pačiu jūsų finansinė padėtis gerėja. Turint 10 panelių ir nepardavus nei vienos panelės kitam žmogui, jūs uždirbsite $2400 per metus. Tai neskamba kaip dideli pinigai, bet pagalvokite, tai pinigai už tai, kad jūs nedarėte nieko. Tiesiog investavote į projektą, kuris veikia visame pasaulyje. Ir perpardavus saulės paneles ar radus žmonių, kurie domėtųsi šitų projektų tuo pačiu, kitaip tariant, pardavus idėją, jūs gautumėte papildomą procentą nuo žmogaus investicijos. Jeigu jūs tai domina ir jūs šitas verslo planas ar verslo idėja tiesiog gundo ar bent domina kažkiek, aš jums patarčiau tiesiog susisiekti su manimi. Mano Facebooko nuoroda yra po apačia, tuo pačiu yra ir mano Skype'as. Pažiūrėkite video, kuris paliktas taip pat po šito video ir susisiekite, išsišnekėsime, pasižiūrėsime, ar šitas verslas tikrai yra jums ir kaip mes jums galime padėti tai realizuoti jau dabar.